matyti labai labai stiprus žmonės, kad dabar važiuoja pasidarys. Na, kol kas nieko rezonansų, tai mes esame labai sėkmingi. Dabar pasigrupavimas jau įvyks ir turi čia važiuoti su šiuo. O sekmadienis, iš čia dažais ir vienas galės dažais, o jeigu negalės, tai mes esame labai pasisekė. Trūksta žodžių. Ne dėl to, kad čia mes būtume laimėję, pralaimėję, bet jam dabar gali sutikti labai tą laiką. Tai yra baisus klausimas. Kampe sėdėjom, nesimatė, jūs matėt, kaip ten vystelėjo? Matėt, ten Zupas pargrįvęs buvo, iš Vilno pargrįvęs, ten ir reikės pasižiūrėti. Pažiūrėjom, nusėdėm korto danga, yra kažko blogesnė ir tokio, va, kad pasidinėjęs. Taip, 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 taip,